there's a place, a movie. Tá uma spavujala po tom. Noise is always loud, there's silence all around, and the sweets that me. Even if it at all, it seems I got a baggage full of dreams, baby, I'm from New York. For the big city, sweet lies, big dreams are looking pretty. No place in the world that they compare. Put your hands in the air, everybody say yeah, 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 yeah. New York, runway jungle, where dreams are made up. There's nothing you can do. Now you're in New York. This streets will make you. Dar kartą. Labas. Labas. Labą dieną. Kuo tu vardu? Estera. Estera, kiek tau metų? 17. Oh my god. Say yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Wow, wow, wow. Bravo. Aš New York'e, nežinau kaip jūs. O taip, jausmas tikrai kažkur toliau. Aš šituos batus pirkau New York'e. Brooklyn'e. Aš gal jau galima pradėsiu, tai norėčiau pasakyti, kad retas, kuris mane žodžiais sugeba įtikint, kurios dainuoja, bet tu taip juos tiksliai ir taip nuo širdžiai dainavai visą širdim, kad atrodė, kad tu tikrai turi didelių svajonių ir tau yra tik 17 metų ir visas gyvenimas tau prieš akis yra. Jokiais būdais daugiau jį nedrauskite šiai dainuoti. Žiūrėkit, kaip negražiai tai daro. Ir tik noriu pasakyti vieną dalyką. Jeigu rinksės Monikaliu, jį tave suvalgys, sužlugdys, nes jinai, kaip ir Donatas Montvydas, žudo tokius pačius kaip jie. Žadanti gera. Neik pas ją ir neik iš tikrųjų pas kitus. Eik pas mane. Viskas. O, wow. Pradžia buvo tokia pozityvi, sakyčiau. Bet kokia žmogus rodo savo... O kas nepozityvų? Palauk, kokias silpnybė rodo kitus menkindamas ir žemindamas. Aš ką tik tave pakėliau į dangų. Aha. Pasakiau, kad tu tiesiog trypi tokius pačius talentingus kaip tu. Aš noriu pasakyti, kad šita atlikėja Alicia Keys, tai buvo mano visada pati mėgstamiausia atlikėja. Ir tokią dainą dainuoti, vėlgi, tikrai pasakykit, ne kiekvienas gali. Ne, ne, yra labai, diapazonas. Labai, labai kiekvienas gerai, gal paklausom, kaip Jarutis ją dainuoja? Aš negaliu jos dainuoti. Aš tiek drąsos neturiu. O kodėl, vargšiukas, jis toks nedrasus. Taip yra, gražus, bet nedrasus. Tai va, matai, kaip būna. Galinga daina ir aš neatsitikėjau, kad tau yra tik 17 metų. Kiek tu laiko jau dainuoji? Nuo trečios klasės chore, po to ansamblio, o savarankiškai taip pati. Jėzus, koks vilnus tavo balsas, kai tu kalbi. Pas kažką mokaisi vokalo pamokų. Ne? Pala, pala, pala. Ar tu pas kažką mokais vokalą pamokų? Nu, aš lankiau ansamblį pas mokytoją, bet vokalą tai ne. Čia yra... Ką mes čia dabar gavom? Neįtikėtumą. Iš tiesų, nesvarbu, kieno komandai tu būsi. Aišku, man svarbu, kad būtų mano komandai, bet... Ačiū, kad atėjai čia. Wow, aš net nesitikėjau. O jūs paspaudėt irgi? Aš manau, kad... Ta prasme, nes žiūrovai, neturėdami savo mygtukų, jie spaudinėjo. Ta prasme, nenuginčiamas talentas. Kai tu sakai, kad tu neturėjai mokytojų, kai tu sakai, kad tu dainavai chore, kas aišku, ūkdo klausa, bet mano akimis nedainavimą patį solo prasme, tai rodo tavo tiesiog talentą. Tai rodo, kad tu užsispyrusi sėdi ar būni ir pati savo dainuoji ir mėgojas, ta prasme, tau patinka tai daryti. Vadinasi, tu myli, gerbi muziką, tu tame esi. Negali nuginčiai tavo talentą. Mes atsisukom net nebejodami. Ta prasme, tai yra jausmas ir tu tokia graži, man patinka, kad tavo buvimas scenoje užbūrė, nes tu esi kuklė. Ta prasme, su garbe ir džiaugsmu
stebėsim tave viso projekto metu. Linkiu tau didžiausios, didžiausios sėkmės. Labai ačiū. Aš tave žiūriu ir aš atsimenu save. Atėjusi su savo mėgstamiausia suknelė, paprasta, bet mėgstamiausia suknelė su tais garbanotais plaukais, turinti didžiulių svajonių ir jos visos sutilpo mano akise, kaip ir aš matau, kad pas tave jos yra. Visos, visos tenais. Ir aš atsimenu tą jausmą, kurį tu greičiausiai dabar jaunti, tai tas toks, kur ateini nežinomybė ir tau baisu, bet šita tranka yra tik tai šuolis į orą. Ką daryt, kai tu esi ore? Kaip skrist, kaip nenukrist? Aš ėjau pro tai. Aš tai praėjau. Ir žinai ką, kas buvo geriausia, kad aš galėjau pasitikėti kažkuo, kai buvau ore. Ir aš žinau, kaip praėjusi tą kelią, kaip skrist, kaip surast sparnus. Ir aš žiūriu tave, matau, kad mes surasim tavo sparnus, nes tu jos turi. Mes visi nusiteikę dėl tavęs labai pakovot, bet kažkuria prasme taip jauti, kad tu jau žinai savo širdį, ką pas ką tu norėtum. Pasakyk visiems garsiai. Vardą? Monik! O Dieve, tu esi mano žvaigždė. Visiškai. O Dieve, mano, ačiū tau.